Tai blek, paskui internetą dėsi ir sunus komendantis pamatys, blek. Koks sunus, aš į internetą niekur nedėjau, kaujo, Vladai. Nu, kai buvo jau man, blek, taurelą laikau, blek, kurva, pridurkai, blek. Čia jų architektai padarė, tarp kitko. Ne, architektai? Jo, tai dabar filmuoja? Ne. Nereikia, ne jau, parodyk tą savo aparatą. O matai, ką rodo? Ublio. Nu, pasukinė kamerą. Matai, kaip rodo? Paveiksliukas. Blio, o koks čia yra? Sony. Sony, matau. Tai čia yra skaitmeninis fotoaparatas, ar jo, kas čia yra? Jo, skaitmeninis fotoaparatas. Čia dohoje kainuoja toks, ko gero. Tai va, šiandien mani pagavo, žinai. Ir pizdai davė, tai no. Sakau, tai gal galima... Tai va, Vladai, Tomai papasakau. No. Nu, blėt, Vitaliukai. O naktį čia negalima filmuot? Galima, aš tau gal net parodysiu. Čia. Nu tai nefilmuok tu čia mane, naktį, Vitaliukai. Nu, tai ką aš... Nefilmuoju, aš laukiu, kad tu nusišypsosi, nufotkinsi. Nu ne, neišina kažkaip. Blogas apšvietimas, žinai. Blogas. Blica uždegsiu, taigi tavo akis apraips. Nereikia, nu. Nu tai va. Ne, nu, Vladai, būtų tik gražiai, kad tu esi, būčiau nufotkinis. Jokio fotkinimo man. Sveiks, gerai. Labas, Pūlė. O tai, tu žinai, kad kažką čia, kas čia daras, Vladai, atkelė architektų aukštos elektronikus tokius? Atkelė. O kodėl? Kadangi vietų nėra, blė, ten viršau jau. Pizena. Nu, a ką padarysi, Vitaliukai? O tu ne... Mergiotė jam, mergiotė, jo, tu man, kiek tau tų mergiočių reikia, blė? Jop, vaimai, ko šiandien visą dieną nesirodėjai? O kur pūlėjini? Nu, nežinau, Luchailo. Skiščio? Ne, sigiriečių. Skiščio. Taip, kil... Gediminkės diena šiandien, Gediminkės. No. Visi zėbdė dabar. Tai jop, tu mati, kiek tu gali, blėt, kartot tų kursų, jop, tu mati? Kada tu galų gali baigsi tą univerą? Tu baigsi tą univerą nors šikį ar nebaigsi? Vladai, jau tą moralą man labiausiai reikia žinoti. Baigsi tu nors šikį tą univerą ar ne? Aišku, pabaigsi. Blėt, vargu, man atrodo. Vladai, noriu paklausti, nežinai, kas mano buvusiam kambarį gyvena, ar nieks negyvena? Yra jau gyvena. Kas? Patanas kažkoks. Ir šiandien atsivežė motiną, blėt, iš Klaipėdos, kad sutvarkytų kambarį, blėt. Sarmatos reikėjo turėti, jop, vajų mat. Patanas kirenda kursis. Ahuj, žinai, pirmo gal, neklausiu, pirmo. Mama atsivežė, kad... Jo, kad sutvarkyt kambarį, blėt. Nu, visiškai virš viską čia. Nu. Norėjau, o tai jisai elektronikas ar kas? Nežinai. Ačiū, mada flaginas įkrantai. Žiūrėk, Benaitis kaip atrodo. Benaitis, balet, nerimti čia jūs visi, nahuj. Varyt man reikia jūs visus. Kaip supras, nerinktinės? O, čia dar du netgi jau gyvena. Jau du? Nu. Va tas va. Va tas motina atsivežė tvarkyt, va pirmas. Va žiūrėk, kaip čia, elektronikas, jo? Jo, jo. Nu. O tai palauk, tai čia ne pirmo kurso gal? Paroj, kokie? Aš nežinau, kaip ketvirtas. Ne, gal ne, ketvirti metai dabar, jo, pirmas kursas. O, pirmas? Man atrodo, keturi. Aš nežinau. Palauk. Negaliu. Nebaučiau. Gerai, gerai. Tai imi tam ikrėlą. Baik tu čia